Konferencija, jos metu sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga pateiks naujausią informaciją susijusią su koronaviruso situacijos valdymu šalyje, pakomentuos plačiau naujausius priimtus sprendimus ir žinoma, tradiciškai atsakysi jūsų užduotus klausimus, gerbiami žiniasklaidos atstovai. Tai prašom, ministrė. Na, labą dieną visiems. Tai pradėsiu tradiciškai nuo statistinės informacijos. Šiuo metu Lietuvoje turim nustatytus 345 koronavirusinė infekcija užsikrėtusius asmenis. Per vakar dieną yra ištirti 1175 ėminiai. Deja, bet turim jau penktą mirties nuo koronavirusinės infekcijos atvejį ir nuo širdžių užuojauta šeimai ir artimiesiam dėl jų netekties. Tai tokia yra situacija, kurią naujausia turim, kur yra susijusi su pačios infekcijos plitimu. Ir keliaujant prie kitos svarbios informacijos, noriu pasidalinti ir geromis žiniomis, kurios įvykė yra šiandien Lietuvoje. Tai visiškai nesenai grįžom iš Pabradės, iš ten esančios Intersurgical gamyklos, kuri veikia Lietuvoje. Ir galim pasidalinti geromis naujienomis, kad šiandien buvo pasirašyta sutartis su šiuo gamintoju ir mano rankose jūs matot gaminį, kuris buvo sukurtas, pagamintas šitoje gamykloje ir jis jau yra pradedamas gaminti. Tai yra kaukė respiratorius, tai yra priemonė, kuri yra tinkama naudoti medikams su labai aukštu filtracijos lygiu. Ir šiandien, kaip ir minėjau, pasirašėm sutartį su šia gamykla ir turim jos įsipareigojimą, kad per keletą mėnesių jie pagamins apie milijoną tokių kaukių respiratorių. Tai yra gera naujiena ir dėl to, kad labai greitai iš tiesų įmonė sureagavo ir prisitaikė ir pradėjo gaminti produktus, kurių šiuo metu reikia Lietuvos medikam apsaugoti. Bet kita gera dalis šitos naujienos yra ta, kad tai yra mūsų Lietuvoje, mūsų šalyje veikiantis gamintojas. Ir mums labai svarbu, kad mūsų pačių verslai gamintų ir tiektų į rinką priemonės, kurios yra skirtos COVID sukeltų pasiekmių šalinimo arba problemų sprendimui, nes tai yra darbo vietos Lietuvoje, tai yra Lietuvoje sumokėti mokesčiai. Ir vėlgi tai yra mūsų Lietuvos gyventojai, darbuotojai, kurie uždirbtus pinigus vėlgi išleis Lietuvoje. Tai yra svarbu, kaip ir sakiau, ne tik dėl pačio viruso sukeltų problemų sprendimo sveikatai, bet ir dėl Lietuvos ekonomikos. Kas dar yra labai svarbu paminėti, ką norėčiau paprašyti, tai na, visi matyt pasidairę pro langą, matom, koks gražus yra oras ir matom, kaip greitai šyla temperatūra, artėja savaitgalis. Ir aš dar kartą noriu jūs visus kreiptis ir primygtinai paprašyti elgtis atsakingai. Lietuvoje yra paskelbtas karantinas ir yra paskelbtos sąlygos, kurių reikia laikytis. Tai nebūti daugiau kaip dviem asmenim nevaikščioti lauke, išskyrus tos atvejus, kai tai yra na, šeimos asmenis su vaikais. Nesibūriuoti, stengtis niekur nesilankyti svečiuose, vengti visų įmanomų socialinių kontaktų. Suprantu, kad bus labai sudėtinga tą padaryti. Visi esam pasilgę šilumos, esam pasilgę to, kad išeiti į lauką, pabendrauti, bet būkim pilietiški, būkim sąmoningi. Policija tikrai maksimaliai mobilizuojasi. Šiandien kalbėjom su Šaulių sąjungos vadu. Šauliai turėtų talkinti policijos pareigūnam viešose erdvėse, vaikštant, kalbant su gyventojais, kurie nuspręs vis tik tai išeiti į lauką. Tai tikrai kviečiu elgtis labai atsakingai. Tai nėra dėl to, kad visus iš eilės ar gaudyti, ar nubausti, bet pirmiausiai dėl to, kad prevenciškai įspėti, kad turim elgtis atsakingai, turim laikytis tam tikrų taisyklių. Kita gera žinia, šiandien valstybinė ligonių kasa jau išplatino pranešimą, aš esu anksčiau minėjęs, kad jie buvo gavę tokį pavedimą
parengti tvarkas, kad medikai, kurie dirba su rizikos grupės pacientais, kuriem tenka spręsti COVID užkrato sukeltas sveikatos problemas, kad jie gautų 15% didesnį atlyginimą, kad jiem užmokestis būtų didesnis. Tai šiandien Valstybinė ligonių kasa jau išplatino tokį pranešimą, kad sprendimai yra jau priimti, tai dabar laukia tik tai jų įgyvendinimas. Kita svarbi naujiena yra susijusi su tuo, jog yra siekiama racionaliai paskirstyti galimai koronavirusu užsikrėtusių pacientų srautus, ypatinga dėmesį skiriant rizikos grupės asmenim ir siekiant, kad rizikos grupėje esantis asmenis gautų kuo skubesnę pagalbą galimai užsikrėtus šiuo virusu, bus tikslingai skirstomi pacientų srautai vyresni nei 60 metų amžiaus ir lėtinimas ligomis sergantis pacientai pasireiškus ūmios kvėpavimo infekcijos požymiam, greitosios medicinos pagalbos darbuotojai bus pristatomi į vieną iš pagrindinių šalies ligoninių. Tuo tarpu jaunesni ir lengvesnius simptomus jaučiantis pacientai šeimos gydytojai bus nukreipiami į karščiavimo klinikos, kurios bus įkurtos kiekvienoje savivaldybėje. Tai tiesiog noriu priminti, kad pajutus šaltkretį, gerklės skausmą, pasunkėjusį kvėpavimą, atsiradus kosuliui ar temperatūrai pakilus iki 37,8 laipsnių Celsijaus, šie mano paminėti rizikos grupės pacientai bus gabenami į ligoninės, kurios yra pasirengusios priimti ir koronaviruso infekciją užsikrėtusius asmenys. Ir šie asmenys turėtų skambinti telefonu 112. Taip pat norėčiau paminėti, kad ministerija plečia koronaviruso infekcijos nustatymo vietų tinklą. Į jį yra įtraukiamas Nacionalinis vėžio institutas, jo laboratorija. Tai bus 7 tokius tyrimus atliekanti institucija Lietuvoje. Ir netrukus koronaviruso mėginius pradės tirti ir Nacionalinis maisto ir veterinarijos rizikos vertinimo institutas, tiksliau jo laboratorija. Šie sprendimai yra priimami todėl, kad mes jau dabar turim užsitikrinę pačių reagentų tinkamą kiekį ir dabar jau galim plėsti laboratorinės tyrimų apimtis, kad daugiau gyventojų, medikų ir kitų rizikos grupių būtų ištirta. Taip pat yra paskelbtos rekomendacijos, kaip užtikrinti laiptinių priežiūrą, nes buvom gavę kreipimąsi dėl tokių rekomendacijų būtinybės. Tai, kaip ir minėjau, rekomendacijos įvardina, kaip reikėtų tinkamai prižiūrėti bendro naudojimo patalpas, laiptines. Tai aš jas tiesiog trumpai labai išvardinsiu. Tai pirmiausia, rekomenduojama laiptinę valyti drėgnų būdu. Turėklus valyti bent kartą per dieną, vėlgi drėgnai juos valant, naudojant įprastus ploviklius, kuriuose yra dezinfekuojančių priedų, laiptinės vėdinti 2-3 kartus per dieną, taip pat šluostyti drėgnų būdu laiptinių palangės, plauti liftų kabinas kasdieną, valyti telefonspinės valikliais. Ir dar yra labai svarbu, ką turėtumėt visi žinoti, ten, kur laiptinės galbūt prisižiūri patys gyventojai, tai kad karantino metu yra draudžiama šluoti laiptinės. Tai rekomendacija, na, paaiškinimas yra labai paprastas, šluojant į orą pakyla visos dalelės, kurios yra nusėdusios ant laiptų, ant paviršių, ir tas dalelės jūs galit įkvėpti išėję lauk į laiptinę. Dėl to yra negalima, na, tiesiog šluoti laiptinių, jos turi būti valomos drėgnų būdu. Kas dar yra svarbu, tai yra paskelbtos rekomendacijos savanoriam, kurie padeda gyventojam. Tai labai džiaugiamės, kad vis daugiau savanorių prisijungia prie iniciatyvų ir nori padėti gyventojam, kurie turėtų vengti socialinių kontaktų. Tai pirmiausia yra vyresnio amžiaus gyventojai, kuriem nerekomenduojama eiti į parduotuvę, į vaistinę, įsigyti vaistų. Tai savanoriai padeda tą padaryti, padeda pristatyti tokius produktus.
Ir savanoriam taip pat yra parengtos rekomendacijos, kurių jie turėtų laikytis, norėdami minimizuoti tą galimą riziką žmonėm, pas kuriuos jie ateina ir pas kuriuos lankosi. Tai aišku, tos rekomendacijos yra susijusios su ta pačia rankų higiena, kuo dažnesniu jų plovimu atitinkamai, taip pat neliesti rankomis akių, burnos, nosies, veido, tai yra susiję su pačiu savanorių apsauga ir jų galimybė užsikrėsti. Taip pat yra rekomenduojama bendraujant su aptarnaujamais gyventojais naudoti individualias apsaugos priemonės, kaukes, pirštinės, stengtis laikytis saugaus kontakto, tai yra ne arčiau kaip 2 metrų atstumu būti ir ne ilgiau kaip 15 minučių bendrauti su aptarnaujamais žmonėmis. Vengti kontakto su aptarnaujamais gyventojais, kuriem pasireiškia ūmios kvėpavimo takų infekcijos arba jų simptomai, neiti į aptarnaujamųjų gyventojų patalpas, nevalgyti bendravimo su gyventojais metu, vandenį gerti iš savo indų ir įrangą ir kitus dažnai liečiamus paviršius darbo metu valyti atitinkamais valikliais. Ką dar norėčiau ir priminti, ir pasidžiaugti, tai vakar į Lietuvą atgabenta dar 300 tūkstančių reagentų siunta, tai yra didžiausia iki šiol gauta reagentų partija ir antroji per dieną, nes vakar prieš pietą iš Pietų Korėjos pasiekė Lietuvą 10 tūkstančių reagentų. Ir tikrai noriu dar kartą padėkoti ir logistikos grupė, ir susisiekimo ministerijai, ir į laboratorijas jas išvežios valstybės įmonė Lietuvos paštas, kurie, žinant augančius paskirstomų tiek reagentų, tiek kitų priemonių srautus talkins mums su logistika. Tai tiek naujienų, dabar galėsim atsakyti jūsų klausimą. Ačiū, ministrė. Tai dabar, kaip ir jau kalbėjome, žiniasklaidos klausimai. Pradėsime gal nuo Simonos Kvederytės iš M1 naujienų informacijos tarnybos klausimų. Kaip vertinate tai, kad savivaldybės ne visos steigs karščiavimo klinikas, nes neturi tam įrangos patalpų? Pavyzdžiui, Vilniaus savivaldybė ketina karščiavimo kliniką steigti mažoje Lazdynų poliklinikoje. Kaip tai vertinate? Kaip kontroliuosite, ar karščiavimo klinikos pasiruošusios tinkamai? Na, matyt, natūralu, kad savivaldybėm, ypatingai mažesniem, nėra lengva tą padaryti, bet vėlgi tos klinikos yra steigiamos ne šiaip sau. Tai yra labai svarbu, kad būtų tinkamai pasirūpinta karščiuojančiais pacientais ir kad užkratas neišplistų į kitas gydymo įstaigas. Tai vis tik tai raginčiau savivaldybės ieškoti visų įmanomų būdų, kaip tokią kliniką įsisteigti. Jeigu tokios galimybės neatsiranda dėl kažkokių objektyvių priežasčių, matyt, savivaldybės turėtų ieškoti būdo bendradarbiaudamos su kaimyninėm savivaldybėm ir tada pasirūpindamos, kad jų pacientai galėtų patekti laiku į tokias klinikas ir ypatingai pasirūpinti tais, kuriem tos galimybės yra ribotos. Dėl Vilniaus savivaldybės sprendimo tikrai aš negaliu jo komentuoti. Aš manau, kad savivaldybė įvertino visas aplinkybes ir pasirinko geriausiai įmanomą variantą. Tai jų reikėtų ir klausti komentaro, o kaip užtikrinsim, tai visos rekomendacijos, visi aprašai, kaip tos karščiavimo klinikos turi būti organizuojamos, yra parengti, pateikti savivaldybėm, tiesiog reikia jomis vadovautis. Nors koronavirusas jau plinta šalies viduje, kodėl iki šiol į mobilius punktus siunčiami tik epidemiologinius kriterijus atitinkantys žmonės? Tai aš nekartą esu minėjęs, kad pats apibrėžimas ir tyriamųjų skaičius yra nuolat plečiami ir plečiami pagal galimybės. Nėra prasmės susiųsti žmonių į mobilius punktus, kol nebuvo pakankamai reagentų, dabar jau jų yra, ir kol nebuvo išplėstos laboratorijų galimybės, nes tie paimti mėginėliai, jie galioja ribotą laiką, tai viską reikia tiesiog daryti atsakingai, pasiruošus ir apmokius ten esančius darbuotojus, tai vyksta kiekvieną dieną ir apie tų tyrimų plėtrą jūs nuolat esat informuojami.
Tam, kad virusas neišplistų tarp kalinių, kaip manote, ar nereikėtų jau dabar svarstyti daugiau prevencinių priemonių pataisos namuose? Ir ar apskritai šis klausimas buvo svarstytas? Taip, šis klausimas buvo svarstytas ir labai anksti, dar tuo metu, kai buvo paskelbtas reikalavimas savivaldybėm pasiskelbti gripo epidemijas, tai žinoma, geriau čia matyt pakomentuotų Teisingumo ministerija, bet tikrai žinau, kad jie ėmėsi priemonių tam, kad riboti ir lankymą, ir kitus dalykus, ir dėl to ir nepasitenkinimų tam tikrų buvo kilę, bet tikrai, kiek žinau, jie yra ėmėsi priemonių. Ar savivaldybėms ir gydymo įstaigoms jau perduoti dėl koronaviruso stebimų izoliuotinis turinčių žmonių duomenis ir kada tai bus padaryta, jeigu dar neperduota? Duomenis pirmiausia yra perdavinėjami policijai. Šiandien ryte kaip tik sutarėm, kad savivaldybės turės deleguoti tam tikrus asmenis, kurie pasirašys konfidencialumo pasižadėjimus, nes tai yra asmens duomenis, tai tiesiog mes negalim jų paimti ir paprasčiausių būdų nusiųsti bet kam į savivaldybę, tai vėlgi turi būti tam tikras ir duomenų saugumas užtikrintas, tai šiandien apie pietus tos prieigos turėtų tapti galimos tiek medikam, kurie irgi turi nurodyti savo įstaigos esančio atsakingų asmenų kontaktus, kurie gaus prieigą, tiek savivaldybės turės paskirti tam tikrus žmonės, kurie tas prieigas gaus. Ir kaip ir minėjau, šitie duomenys bus prieinami ir policijai, kurie stengsis aktyviau kontroliuoti ir prižiūrėti, kad žmonės, kurie turi būti izoliacijoje, jos laikytųsi. Radio centro stočių grupės naujienų redaktorė Evelina Želvytė klausė, tyrimų apimtis didėja, gal pagal jų rezultatus jau yra epidemiologinių išvadų, įžvalgų, kokia dalis Lietuvos visuomenės tikėtina, kad yra užsikrėtusi, nors gal ir nejaučia jokių simptomų, jei taip, tai kokia dalis? Iš šitų tyrimų, kurie yra atliekami laboratorijose, tikrai sudėtinga spėlioti, kiek asmenų gali būti užsikrėtę, nes nežinom, kiek žmonių tiksliai, sakykime, kad ir tuos pačius simptomus jaučia ar nejaučia ir niekur nesikreipia, bet galiu pasakyti tik tai vieną skaičių, kuris galėtų būti palyginamas su prieš savaitę buvusiais duomenim, tai praėjusią dar savaitę iš 100 tiriamųjų maždaug 3,3 būdavo patvirtinami kaip teigiami. Dabar paskaičiavau prieš ateidamas į šitą briefingą, kad iš 100 maždaug 6,3 asmenys yra nustatomi kaip koronaviruso infekuoti asmenys. Tai tas išplitimas jis yra didesnis. Aišku, didėja ir pačių tiriamųjų skaičius, bet tai tam tikras projekcijas leidžia daryti. Aišku, jos nėra absoliučios ir mokslininkai dėlioja, skaičiuoja scenarius, koks tas išplitimas galėtų būti. Tai kai turėsim tikslesnius prognostinius skaičius, aš manau, kad mes tikrai jais pasidalinsim. Daug žmonių jau yra atbuvę po kelionių privalomą savizoliacijos terminą, tai yra 2 savaitės. Ar tokie žmonės dar kaip nors toliau stebimi ir kontroliuojami? Klausimas kyla dėl to, kad tarp pasveikusių iki šiol matome tik vieną asmenį ir to žmogaus testai viruso organizme rodė apie 3 savaitės. Tai ar tai tikrai tos 2 savaičių izoliacijos pakanka? Na, kol kas tokias rekomendacijas turim. Matyt, kad galėsim pasitikslinti su tarptautinėmis organizacijomis, ar kas nors yra pasikeitę, ar reikia ilgesnių izoliacijos laikotarpių. Kol kas tokių duomenų neturim. Dabar dėl tų žmonių, kurie buvo izoliavęsi dėl pakartotinų tikrinimų, vėlgi norėčiau, kad suprastumėt, kad tyrimai yra pirmiausia atliekami ten, kur labiausiai jų reikia. Ypatingai turint galvoje ribotą galimybę juos atlikti, ribotas laboratorijų galimybės, kurias aš nekartą jau esu minėjęs. Tai pirmiausiai tyrimai yra atliekami pacientam, kurie turi simptomų, karščiuoja tam, kad išsiaiškinti. Tada tai yra aukštos rizikos asmenys. Dabar tą išplėtėm ir į medikų bendruomenę. Tai pirmiausia tyriam tą, ką svarbiausiai reikia.
Ir tik tai po to pereisim, plečiantis tiem tyrimam, prie jau, sakykime, tų pasveikusių nustatymą. Aišku, na, gal liūdnai tas atrodo mūsų vienas pasveikęs asmuo, bet žiūrint į bendrą statistiką, kad vis tik tai dar didžiąją dalį tų užsikrėtusių sudaro, na, pakankamai jauno amžiaus žmonės, tai vis tik tai, na, tikėtina, kad absoliuti dauguma jų ir pasveiks, o kokiu būdu greičiau patvirtinti tą pasveikimą, tai šiuo metu ministerijos specialistai dirba ir artimiausiu metu mes, manau, turėsim tas rekomendacijas. Radio LNK žinių ir infodienos žurnalistų klausimai. Kas kiek laiko koronaviruso apsikrėtusiems žmonėms yra daromi pakartotiniai tyrimai? Iš sergančiųjų yra nusiskundimų, kad jie nežino, kada jiems bus atliekami būtent tokie pakartotiniai tyrimai. Na, tai yra medikų sprendimo reikalas ir matyt skirtingai tie tyrimai yra atliekami. Aš tikrai dabar negalėčiau pakomentuoti, o dėl ko patys pacientai galėtų skūstis, tai, na, irgi nelabai žinau, nes svarbiausia turbūt jiem yra, kad jiem tinkama medicininė pagalba būtų atliekama, o dėl pačių testo atlikimo sprendžia gydytojas. Taip pat LNK ir Info diena klausia, kas yra žinoma dėl koronavirusų apsikrėtusio žmogaus mirti Klaipėdoje? Tikrai negalėčiau leistis į platesnius komentarus, tiesiog turim tokius duomenis, tai yra patvirtinta mirtis. Aš kaip ir esu minėjęs detalesnius duomenis bendrai apie rizikos grupės asmenis ir panašius teikia Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, tą daro reguliariai. O aš neturiu kažkokio leidimo detaliau komentuoti, na, pačios mirties aplinkybių, nes tokį leidimą turi duoti arba sutikimą turėtų duoti giminaičiai mirusio. Mhm. Kokias rekomendacijas taikysite parduotuvėms dėl kaukių ir dezinfekcinio skysčio pardavimų? Ar nesilaikantiems rekomendacijų prekybininkams numatytos kažkokios sankcijos ir nuo kada įsigalioja rekomendacijos? Na, matydami iš tikrųjų tam tikrus, vėlgi, nepageidaujamus reiškinius, kad, na, žmonės yra linkę supirkti rankų dezinfekcijos skysčius, kaukės jau senai supirko ir jomis yra spekuliuojama Lietuvoje, tai tiek internetinėse pardavimo portaluose, ir buvo imtasi priemonių, kad būtų apribotas tokių priemonių įsigijimas. Tikrai kažkokių ypatingų represijų prieš prekybininkus nesiruošiama yra imtis, bet manau, kad rekomendacija yra pakankamai aiški. Tai yra parduoti vieną taros vienetą, jeigu tai yra litro talpos arba didesnis skysčio kiekis. Jeigu tai yra mažesni, na, išfasavimai, supakavimai, tikrai esam matę ir tokių rankų dezinfekcijos priemonių, kurie yra ženkliai mažesni negu litras, tai jų kiekis neturėtų viršyti litro. Dėl kaukių vėlgi buvo apsispręsta, kad vienas žmogus negalėtų įsigyti daugiau kaip 50, nes, na, turėkim galvoje, kad žmogus, jeigu jisai vaikšto kažkur tai į darbą, jeigu jam reikia eiti į parduotuvę, jeigu jis turi šeimos narių, tai, na, po vieną kaukę pardavinėti irgi matyti nelabai yra logikos. Tai tokie yra priimti sprendimai, o jie įsigalioja, jeigu gerai prisimenu, nuo rydenos. Ačiū. Dabar klausimai iš LRT naujienų tarnybos, iš Kristinos Jackūnaitės. Prašau, paaiškinkite, kodėl pas mus yra daugiau mirčių nei kaimininėse šalyse. Na, sudėtingai aš paaiškinsiu, kodėl tų mirčių yra daugiau. Tikrai matyt reikėtų epidemiologų aiškesnio išaiškinimo. Galimai tai yra susiję su tuo, kad vienas iš tų židinių, kur liga išplito, buvo ligoninė, kur yra slaugos skyrius ir kur yra daug vyresnio amžiaus pacientų.
Taip, LRT naujienų tarnybos reporterė Izabelė Pukienaitė klausė. Vilniaus degtinė sako, kad dar iki krizės siūlė ministerijai savo pagalbą gaminant paviršių dezinfekavimo priemonės ir kaupiant etilo alkoholio rezervą, kuris esant kritiniai situacijai galėtų būti panaudotas, bet gamintojai sako, kad sulaukė ministerijos kaltinimo noro pasipelnyti. Ar galite patvirtinti, sulaukę tokių siūlymų, ar dabar įsisubavus koronaviruso krizai nesigailite siūlymus atmetę, nepriėmę? Mes jokių siūlymų neatmetinėjom, dirbam su visais gamintojais ir tikrai kvieščiau juos santykius aiškintis ne viešumoje, ne per spaudą. Mes esam didelį dėmesį skyrė ir savo institucijose, kad kaip galima greičiau tie leidimai būtų išduodami. Dar daugiau galiu tiesiog priminti, kad yra priimti ir kiti sprendimai dėl to, kad į kurą maišoma bioetanolio gamyba galėtų būti nukreipta, jeigu reikėtų tiesiog panaudoti tokius produktus platesnei dezinfekcijai, jeigu iškiltų poreikis gatves ar didelius plotus dezinfekuoti, tai na, gamintojus kviečiu tiesiog konstruktyviai bendradarbiauti. Mes esam tikrai nusiteikę maksimaliai greitai padėti, paaiškinti, ką reikia padaryti ir tikrai neatsisakom neįsigyti tų skysčių, Ir raginam juos gaminti ir tiekti į rinką. Ar tiesa, kad dezinfekcinio skysčio gamintojams yra nustatytos ribos, kiek produkcijos jiems galima pagaminti? Kodėl gamintojai sako, kad galėtų pagaminti daugiau nei gamina dabar? Nežinau, aš apie tokias ribas reikėtų pasitikslinti, bet kiek žinau, tai na, ribos, ką jie gali pagaminti Lietuvoje, na, neturėtų būti nustatytos. Žinau, kad yra su išvežimu tokių prekių problema, nes dezinfekcinis skystis ypatingai paviršiam, jam galioja tam tikras reglamentavimas ir galbūt mes į kai ką galim Lietuvoje pasižiūrėti savo rinkai vienaip, bet jeigu tos skysčius yra planuojama kažkur gaminti išvežimui, tai jau galioja visiškai kitos tvarkos, tai matyt su tuo gali būti susiję šitie sprendimai. Kaip vertinate, kad registruojama vis naujų užsikrėtusių karių atveju? Ar yra leista padidinti tyrimų skaičių kariuomeniai, ar kariai turi pakankamai apsaugos priemonių, kaip padeda budėti pasienio postuose, oro uostuose? Tai šitų užsikrėtimo atveju nereikėtų sieti su budinčiais kariais pasieniai ar oro uostuose, nes ten jie turi visas reikalingas apsaugos priemonės. Užsikrėtimai yra visiškai kitoje vietoje ir jūs žinot, kad tai yra NATO kariai. Ir jie tiek, kiek reikia, tuos tyrimus atlieka ir taiko visas reikalingas apsaugos priemonės, kad liga neišplistų. Detaliau tą informaciją galėtų pakomentuoti, aš manau, krašto apsaugos ministerija. Ačiū. TV3 žinios. Goda Banzaitė klausė, koronavirusu sergančių medikų situacija Lietuvoje, jų vis daugiau ir tarp jų labiausiai neramina vietiniai, o ne įvežtiniai atvejai. Ar aiškinotės, kodėl ir kaip tai nutinka? Galbūt galvojate apie papildomas priemonės plitimui sustabdyti. Kokius artimiausius veiksmus esate numatę šiai problemai spręsti? Taip, iš tiesų neramina plitimas ir aš nekartą esu minėjęs, kad medikai ir patys yra pakankamai aktyvi visuomenės grupė ir keliavo ir važiavo į įvairias šalis ir galėjo užsikrėsti ir ten. Vėliau tas užkratas galėjo plisti tarp jų. Tai na, priemonės galioja jiem tokios pačios kaip ir visiems kitiem, ta pati izoliacija. 14 dienų kontaktų vengimas, jeigu teko bendrauti su užsikrėtusiu asmeniu. O įstaigos tas priemonės tikrai aktyviai naudoja, jeigu paaiškėja užsikrėtimo atvejai, izoliuoja visus turėjusius kontaktą, stengiasi persiorganizuoti sveikatos priežiūros įstaigų veiklą, organizuodami pamainas, kad būtų kam pakeisti gydytojus. Tai visos šitos priemonės jos yra veikiančios, jūs tikrai esat girdėję apie gydymo įstaigas, kurios arba užsidaro tam tikram laikui, arba persiorganizuoja darbą. Tai ir yra tos priemonės, kurios leidžia na, minimizuoti, sakykime, paties viruso plėtimą ir tų pačių medikų tarpą.
Ar realu tikėtis, kad susirgymų pikas Lietuvoje bus po mėnesio, tai yra gegužės pradžioje, ir tuo metu sirgs apie 7000 žmonių, jei ne, tai kokios yra ministerijos prognozės dėl sergančiųjų skaičiaus piko ir kada tai gali būti? Realu tikėtis, realistinis yra scenarijus, bet kaip ir sakiau, yra skaičiuojama. Vilniaus universiteto mokslininkai dabar prisijungia ir Lietuvos sveikatos mokslo universiteto visuomenės sveikatos mokslininkai, kurie bando tam tikrus prognostinius modelius jau Lietuvoje vertinti. Jam šiuo metu yra stengiamasi pateikti maksimaliai daug duomenų, kad tie modeliai būtų tikslesni. Ir kaip ir minėjau, kai jau mes turėsim produktus galutinius su pačių mokslininkų paaiškinimais, mes juos pristatysim. Kol kas tai yra daugiau, na, sakykime, spėliojimai, spekulacijos, kurie be abejo, kad gali būti realistiniai, bet lygiai taip pat gali ir nepataikyti. Ukmergėje nuo savaitgalio yra mirusių pacientų ir neištirtų nuo koronaviruso. Ar normalu, kad tyrimai vyksta tiek ilgai, ar nepasikeitė mirčių statistika? Na, ką reiškia ilgai? Tyrimus paimti, pačius juos atlikti reikia laiko, na, fiziškai tą reikia tiesiog padaryti, tai Ukmergėje yra skirtas ypatingas dėmesys, ten yra numatytas didelis tyriamųjų skaičius, pirmiausia, aš jau esu minėjęs, kad pirmiausia yra tyriami, na, pacientai ir medikai, kurie ten tiesiogiai dirba, tada bus tyriami kiti medikai, be to tie kontaktai, kurie buvo nustatyti, sakykime, jų bendravimo, atlikus epidemiologinį įvertinimą, tai tam bus ir mobilus punktas įsteigtas ir veiks ir tuos mėginius paims. Tai, na, tikrai Ukmergė yra skiriama, na, maksimaliai daug dėmesio tiek, kiek įmanoma realistiškai įgyvendinti, turint galvoje ir žmogiškuosius išteklius ir tuos, kurie tuos tyrimus gali paimti arba atlikti. Taip pat Goda Banzaitė klausia, žmonės save izoliuojasi ir karantinuojasi 2 savaitėms, tiek išduodami ir nedarbingumo pažymėjimai. Tačiau tam tikrų simptomų turinčių žmonių namuose netiria, tad jie nežino, ar yra infekuoti ar ne. O kaip žinome, organizme virusas išbūna daugiau nei 2 savaitės, tą parodė ir Šiaulių atvejis. Šiuo metu Lietuvoje stebima yra apie 80000 žmonių. Ar nevertėtų jų tirti, nes daugelis viena ar kita forma po 2 savaičių grįžti darbus, nes tai jiems diktuoja darbo sutartis ir kitos taisyklės? Tai daug ką būtų ir logiška, ir gerai padaryti, ir būtų, aišku, idealu juos visus paimti ir ištirti. Turėkim galvoje, kad galimybės iš karto viską ištirti, matyt, yra ribotos, nepaisant to, kad mes turim, kaip ir sakiau, reagentų, ir laboratorijos instaliuoja papildomas galimybės, tai kaip ir sakiau, kai ištirsim tuos, kuriuos pirmiausia turim tirti, tada tyrimo apimtis plėsim ir matyt, kad vienas iš tų galimų objektų, kurios bus galima artimiausių metų tirti, ir bus tie žmonės, kurie norės grįžti. Dar vienas dalykas, ko reikėtų nepamiršti, tai kad Lietuva turėtų pasiekti ir tie vadinamieji ekspres testai, kurie bent jau kol kas, kiek aš turiu informacijos, ir parodo galimą persirgimą ir susiformavusius antikūnius kraujyje. Tai, na, neatmestina, kad parengus rekomendacijas, jais būtų galima tirti tuos žmonės, kurie nori grįžti. 15 minučių žurnalistė Laurina Vireliūnaitė klausė. Ministras išleido įsakymą, pagal kurį nesutinkančius hospitalizuotis ir izoliuotis visuomenės sveikatos centras turės priversti. Kaip tai bus įgyvendinta realybėje ir kur tie žmonės bus talpinami? Na, yra numatytos vietos, kur žmonės yra hospitalizuojami. O kaip tai bus realizuojama, tai jeigu žmogus, na, nesutiks, tai tam gali būti pasitelkiami ir policijos pareigūnai, jeigu reikėtų įgyvendinti tokius sprendimus. Ministras pavedė sveikatos priežiūros įstaigoms kasdien pildyti duomenis arba duomenis apie dirbantį medicinos personalą, lovą, įrangą ir taip toliau. Ar ši informacija bus vieša? Na, pasitarsim, matyt, kad bent jau dalis tos informacijos tikrai bus galima pateikti viešai. Tikėtina, kad absoliuti dauguma jos bus galima, na, ją parodyti, tiesiog visuomenį neslėpti. Visko nėra prasmės, bet bus tokių dalykų, kurių mes atskleidinėti tikrai negalėsim. Pirmiausia, tam, kad
nekiltų tam tikrų panikos elementų, kad žmonės nepradėtų judėti tarp miestų, kur bus tam tikri didesni apkrovimai. Tai pasitarsim, pasižiūrėsim, ką mes galim skelbti ir pirmiausiai įvertinsim, kiek tai gali sukelt kažkokių problemų pačiom įstaigom, į kurias gali judėti, apsispręsti judėti pacientai, nes prioritetas yra, kad nesutriktų jų darbas ir kad nekiltų panika. Tai tą, ką galėsim, tą paskelbsim. Kiek šiuo metu yra sunkių koronaviruso atvejų? Dabar negalėčiau pasakyti, galėsim pasitikslinti pateiktą informaciją, nes gydymo įstaigos ją nuolat atnaujina. Tai aš dar tik tais kartelį norėčiau priminti, kad visais atvejais, kai yra norima sužinoti detalesnės informacijos dėl atvejų, dėl naujų, dėl ką tik nustatyto, ar kaip sekasi tiems pacientams, kurie yra gydomi, reikėtų kreiptis į Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą. Tam yra specialiai paskirti specialistai. Pirmiausia, reikėtų kreiptis į gydytoją epidemiologę Daivą Razmuvienę ir jos kolegas. Taigi kitas Laurynos klausimas. Kiek pacientų su koronaviruso diagnoze gydosi namuose? Nes NVSC tokios informacijos neturi. Tai kaip ir sakiau, reikėtų šitos informacijos kreiptis į tuos, kurie apibendrina informaciją. Aš tikrai jos šiandien jums negaliu pateikti. Delfi redakcija klausė, vis dar turime tik vieną žmogų pasveikusi nuo koronaviruso. Kodėl taip yra? Ar žmonės besigydantis namuose ir net ligoninėje sako, kad jie nėra tikrinami pakartotinai, namo iš ligoninės išleidžiami net likus tyrimo? Pagrindinis tikslas yra pirmiausia suteikti žmogui pagalbą ir išgydyti. Dar kartą galiu pasikartoti, aš jau tą prioritetas tyrimam yra skiriamas pirmiausiai tam, kad išsiaiškinti tuos, kurie yra užsikrėtę, tuos, kurie yra rizikos grupiai. Nekartą minėjau apie laboratorijų pajėgumus, tai na, mes galim 100 kartų apie tai diskutuoti. Būtų labai gerai ištirti visus gyventojus, ne po kartą, bet tokios galimybės tiesiog fiziškai nėra. Delfi žurnalistė Žiedūnė Juškytė klausė. Kaip anksčiau buvo pranešta, 4 žmogus nuo koronaviruso mirė Panevėžyje. Atsiprašau labai, tačiau vakar ligoninės direktorius sakė, kad paskutinis pacientui atliktas tyrimas nuo koronaviruso buvo neigiamas. Ką tai reiškia? Ar gali keistis oficiali mirties priežastis? Tai nieko nereiškia ir oficiali mirties priežastis nesikeičia, todėl kad pats virusas žmogui sukelia tam tikrus pakitimus, kurie gali ir matyt turi įtakos ligos baigčiai arba net ir paciento mirčiai. Taip pat Žiedūnė Juškytė klausė, iš medikų sulaukėme pasakojimų, kad jie yra įspėjami dėl galimo atlyginimų mažinimo. Ar bus imamasi priemonių tokiems veiksmams užkirsti? Tai prašom informuoti apie tokius atvejus, jeigu jūs turite. Aš nekartą esu kartojęs ir galiu dar kartą pakartoti, kad su valstybinė ligonių kasa yra labai aiškiai sutarta, kad gydymo įstaigom sutarčių sumas nesikeičia, jie gaus sutartinės sumas ir apie jokius atlyginimų mažinimus negali būti net kalbos. Jeigu tai yra viso labo kalbos, tai prašom tiesiog neskleisti panikos. Jeigu tai yra faktai, prašom apie tos faktus informuoti, mes juos sureaguosim. Taip pat Delfi žurnalistė klausė, Gintarė Bakūnaitė, ar galite konkrečiai vardinti priežastis, kodėl iki šiol per parą buvo atliekama mažiau nei 1000 tyrimų dėl koronaviruso, nors esate minėjęs, kad maksimaliai Lietuva gali atlikti iki 1500, kokios kliūtis tai trukdo padaryti? Na, jau mes tą 100 kartų turbūt esam aptarinėję, tai yra daug objektyvių dalykų, pirmiausia, reikia vietų, kur jas paimti, tuos mėginius. Reikia apmokyto personalo, kuris galėtų tą padaryti, ir reikia laboratorinių pajėgumų tam, kad pilnai būtų galima tokį kiekį išvystyti. Tai tas skaičius, kuris dabar yra atliekamas, yra susijęs, kaip ir sakiau, su objektyviom aplinkybėm, kiek galim paimti, kiek galim ištirti, kiek žmonių atvažiuoja, kiek yra pacientų tyriama ir taip toliau. Ir matyt, prisirišti prie kažkokio baigtinio skaičiaus yra net ir nelabai logiška. Ar tikrai mes turėtumėm padaryti taip, kad
visos laboratorijos galimybės būtų maksimaliai apkrautos, nes tokiu atveju susiplanuot laboratorijoms savo veiklas būtų sudėtinga ir pilnai užkrovus, na, sakykime, iš tų mobilių punktų, gali atsitikti taip, kad vėluotų tyrimai pacientam, kuriem tų atsakymų tikrai reikia greičiau. Tai manau, kad šiuo metu tie atliekami laboratorinių tyrimų skaičiai yra, kaip ir sakiau, objektyviai pagristi galimybėm. Lietuvos ryto portalo LRytas LT sveikatos redaktorė Giedrė Balčiūtė klausė, gal ministras galėtų patikslinti, kiek ir kur yra sunkių koronavirusų susirgusių pacientų. Gydytoja epidemiologė Daiva Razmuvienė minėjo, kad tokių yra keli. Ne, negalėčiau patikslinti, kaip ir minėjau, informaciją apie atvejus, apie jų epidemiologiją teikia būtent paminėta epidemiologija. Galbūt jau yra nuspręsta, ką darysite su Ukmergės ligoninės palaikomojo gydymo ir slaugos skyriumi, kurio vienas pacientas mirė nuo koronaviruso likusiais ligoniais, juk jie visi priklauso rizikos grupiai. Tai žinoma, kad jie priklauso rizikos grupiai, todėl jiem, kaip ir minėjau, yra pirmiesiam paimti tyrimai ir aiškinamas, ar jų daugiau nėra užsikrėtusių, o šiai pacientai turi būti gydomi, kadangi tai yra slaugos skyrius, tai pacientam priežiūra ten yra užtikrinama ir jie yra prižiūrimi, o juos išvežioti į kitas įstaigas nėra jokios logikos, todėl kad, kaip nekartą minėjau, lygą mes tiesiog išplatintumėm į kitas įstaigas. Elta politikos skyriaus redaktorius Benas Brunalas klausė. Premjeras ketvirtadienį teigė, kad klaida buvo netirti masiškai visų medikų. Todėl žada premjeras, kad masinės krizės valdyme dalyvaujančių pareigūnų ir medikų testavimas bus pradėtas jau tojo pat. Kada tai galėtų būti pradėta? Ne, tai jis jau ir prasideda. Sprendimai yra priiminėjami. Reagentai atvyko vakar. Tai sulig atsirandančiom galimybėm bus ir tyrimai pradedami. Kada būtų galima tikėtis karantino sąlygų švelninimo? Nedrįščiau spėliot, viskas priklausys nuo to, kaip vystysis pati situacija. Tol, kol auks atvejų skaičius, tol, kol didės užsikrėtusiųjų skaičius, logikos mažinti ar kažkaip keisti karantino sąlygas, na, tiesiog nėra. Diskusijos vyksta dėl Seimo darbo organizavimo. Kokia būtų jūsų rekomendacija? Ar parlamentas turi tęsti darbą? Tai parlamento darbą reikia tam, kad būtų priimti svarbus sprendimai. Šiandien kaip tik kalbėjom su Seimo pirmininku ir parengsim rekomendacijas, kaip vis tik tai reikėtų elgtis ir kaip reikėtų organizuoti patį darbą. Esam rekomendacijas teikę dėl kovo 11-osios renginių, tai pateiksim jas ir dėl Seimo darbo organizavimo. Elta Dainora Karklytė klausia, ar bus išduodami leidimai įmonėms gaminti dezinfekcinį skystį patalpoms? Taip, bus. TV3 sveikatos aktualijų žurnalistė Aigustė Tavoraitė klausia, anksčiau minėta, kad per parą daugiausiai būtų galima atlikti 1,5 tūkstančio tyrimų. Kodėl tokios apimtys šiandien dar nėra pasiekiamos? Kaip vertinate Šimašiaus Vilniaus miesto mero įvardintą problemą, kad ėminių mobiliuose punktuose būtų galima paimti daugiau, bet laboratorija nespėjo jų tirti. Kiek ir kada ketinama dar plėsti tyrimų apimtis? Tai aš į šitos klausimus jau nekartą atsakinėjau, galiu tik pasikartoti tą, ką sakiau šiandien, kad pasijungė Nacionalinio vėžio instituto laboratorija, maisto veterinarijos instituto laboratorija, tai tada tie tyrimai, jų skaičius galės ir išsiplėsti. O šiaip, kol kas, kiek aš žinau, tai mobilieji punktai Vilniuje tikrai dirba pilnu pajėgumu ir jie tos mėginius, kiek jie jų gali paimti ir paima. Taip pat matau, kad yra klausimas dėl atvejų, dėl skaičių, kaip jie skaičiuojami. Tai dar kartą aš irgi norėčiau priminti, kad visais klausimais susijusiais su naujais atvejais, su skaičiais, faktais, reikėtų kreiptis į Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą, kontaktuoti su gydytoja epidemiologe Daiva Razmuvienė ir jos kolegomis. Tai dabar bus BNS naujienų agentūros klausimai vyriausios redaktorės Jūratės Damulytės.
Ji klausia, kaip šiuo metu yra su apkrovimu laboratorijose, ar jose užtenka pajėgumų laiku ištirti išaugusius ėminių kiekius, ar yra duomenų apie kokias nors eilės, kiek vidutiniškai žmonėms reikia laukti atsakymo ir kodėl. Ar gali būti šis laikas pratestas dėl išaugusio apkrovimo ir ar tame nėra rizikos? Na, aš esu minėjęs ne kartą, kad mėginiai gali būti saugojami tam tikrą laiką, tai yra kelios dienos. Ir žinoma, kad laboratorijos pirmiausia užkrovinėja pacientų mėginius. Išsidėstimas yra netolygus, nes kiekvienam mieste yra skirtingi pajėgumai. Esam minėję apie tai, kad Šiauliai instaliavo papildomus pajėgumus, Klaipėda juos taip pat išsiplės. Tai, na, ir greičiau bus galima ištirti, kol kas taip, kai kam tenka palaukti, reikia turėti kantrybės ir suprasti, kad na, laboratorija yra vis tik tai fizinis daiktas nuo mūsų noro ar nenoro. Aparatas daugiau ištirti negali, jis gali ištirti tiek, kiek vienu metu turi. Na tai lygiai taip pat, tai daugiau tyrimų atsiradus, laboratorijos bus labiau apkrautos, bet aš kaip ir minėjau, pačių laboratorijų galimybės ir pajėgumai yra plečiami įtraukiant naujas laboratorijas. Ir dėl to ir mėginių įmama tiek, kiek na, jos gali ištirti. Tai kaip ir sakiau, kai išgirstam klausimus apie tai, kodėl vienoks ar kitoks tyrimų skaičius yra atliekamas, tai jis yra derinamas ir koordinuojamas su 1808 centru, su Nacionaliniu visuomenės sveikatos centru ir imama tiek, na, kad būtų realu jas ištirti laboratorijose. Esate minėjęs, jog pagal dabartinius pajėgumus per parą galima ištirti iki 1500 mėginių, tačiau tyrimų per parą skaičius vis dar mažesnis. Ar dėl to, kad nėra poreikio tiek tirti, ar dėl kokių nors kitokių priežasčių? Tai aš į šitą klausimą, manau, jau atsakiau. Lietuvoje serga apie 30 medikų, daugiau nei 1500 yra saviizoliacijoje. Kaip ministerija ruošiasi valdyti šią situaciją? Na, ne ministerija šitą situaciją turi valdyti. Aš jau minėjau, kad gydymo įstaigos yra pasiruošusios savo planus, yra susidėliojusios pamainas tam, kad iškritus daliai medikų arba išėjus izoliuotis turėtų kuo jos pakeisti. Galų gale turi pasiruošti bendrai paciento srautų atskirimo tvarkas tam, kad medikai nesimaišytų tie, kurie dirba su infekuotais ir tie, kurie nedirba su jais, tam, kad maksimaliai medikus apsaugoti nuo užsikrėtimo. Tuos, kurie dirba su infekuotais, yra privalu aprūpinti sudėtingomis, tikrai maksimaliomis asmens apsaugos priemonėmis, tai tas ir yra daroma. Bet tai daro pačios gydymo įstaigos, tai yra jų reikalas organizuoti medikų darbą ir susidėlioti jį taip, kad medikai būtų maksimaliai apsaugoti. LRT naujienų tarnyba Giedrė Trapikaitė. Na, klausimas truputėlį kartojasi, bet gal jūs tiesiog apibendrintai pasakysite. Kaip dėl dezinfekcinio skysčio paviršiams? LRT tyrimų skyriaus kalbinti gamintojai teigia, kad jiems vis dar nėra išduotas leidimas jo gaminti. Ir kodėl? Gamintojai taip pat pabrėžia, kad pradeda trūkti medžiagų dezinfekciniam skysčiui gaminti, kokia yra situacija su medžiagomis, kaip jis sprendžiama. Tai gal tiesiog kažkaip apibendrintai, nes jau kalbėjote apie tai. Tikrai gamintojam ir tie leidimai, ir licenzijos, jas, kiek aš žinau, yra tvarkomas, išduodamos, kai atitinkami tam tikri reikalavimai, tai negali būti tai pageidavimo pagrindu tiesiog atėjus ir pasakius, kad mes norim gaminti. Yra tam tikri reikalavimai, saugumo, kurios turi atitikti, ir jeigu atitinka, tuos leidimus ir išduoda. O dėl medžiagų, kurios yra naudojamas dezinfekcinių skysčio gamybą, aš tikrai negaliu pakomentuoti. Aš manau, kad patys gamintojai galėtų aiškiau apie tai pasisakyti, nes matyt, kad jie ir vertina, kiek tos medžiagos yra prieinamos ar neprieinamos rinkoje. Anksčiau kritikavote gyventojus, kurie pirkosi medicininės kaukės ir teigėte, kad jos nuo viruso neapsaugo. Dabar tokių kaukių praktiškai nebeįmanoma nusipirkti ir pripažįstate, kad raginimai gyventojams nepirkti kaukių buvo klaidinantis. Ne, tai nebuvo raginimai gyventojam nesipirkti kaukių. Ką aš kritikavau, tai, kad žmonės supirkė kaukės, kurių tuo metu ir nerekomenduojama buvo naudoti.
jų ir net ir nedėvėjo. Aš ne kartą esu minėjęs, kad yra prasmė jas dėvėti, kada žmogus sloguoja, serga, siautė gripo epidemija. Ir dabar tos rekomendacijos yra susijusios su tuo, kad atsirado daug tokių simptomų, kurie yra susiję tiesiog su laiku. Atsiranda daug alerginės slogos. Na, pačių simptomų žmonėm, kuriem ta alerginė sloga kyla dėl pavasarį žydinčių augalų, galų gale laikas arba metų sezonas ir oras yra toks, kada nemažai žmonių peršala, pasireiškia peršalimo simptomai, tai dėl to ta rekomendacija viešumoje būti dengiant nosį ir burną ir buvo išleista. O kritika buvo pirmiausia dėl to, kad žmonės tiesiog jas supirko, išpirko ir nenaudoja netgi tie, kuriem būtų buvusi logika jas naudoti ir anksčiau. Dar daugiau, kad tas supirkimas vyko ne tik tai pačių žmonių, bet ir matyti tokių asmenų, kurie šiuo metu akivaizdžiai spekuliuoja ir pelnosi iš tokių kaukių pardavimų, kuomet kainos yra padidinamas net 40 kartų. LRT LT naujienų portalas Laura Domavičienė klausia, jei vyresni žmonės pajutė simptomus, skambina 112, kiti šeimos gydytojui, kuris registruoja į karščiavimo kliniką, tai kas dabar turi skambinti į 1808? Labai paini tvarka, gal galite paprasčiau paaiškinti? Na, nežinau, kaip ją paprasčiau paaiškinti. Aš paminėjau kelias rizikos grupės, tai galiu dar kartą pakartoti, kad vyresniniai 60 metų amžiaus ir lėtinėmis ligomis sergantis pacientai. Tai lėtinės ligos yra, kam yra didžiausia rizika susirgus šitą koronavirusinę infekciją, kad pasireikš kažkokios ypatingos komplikacijos, tai yra lėtinė obstrukcinė plaučių liga, hipertoninė liga, kai kurios kitos ligos. Tai šitiem asmenim pasireiškų sumios kvepavimo infekcijos požymiam, kurie yra padidėjusi temperatūra, šaltkrėtis, gerklės skausmas, pasunkėjęs kvepavimas, kosulys, jie ir turėtų skambinti į 112 ir jie bus gabenami į gydymo įstaigas. Visi kiti asmenys, kurie yra jaunesni, kurie nėra rizikos grupė, pasireiškus tokiems simptomams, skambina į 1808 ir konsultuojasi arba savo šeimos gydytojui, kuris nukreipsi karščiavimo kliniką. Na ir paskutinis klausimas iš TV3 žurnalistės Vaidos Girčės. Nors apie tai kalbėjote, bet gal tiesiog apibendrintai labai trumpai ir glaustai. Kodėl tiek ilgai yra tyriami Ukmergėje mirusių pacientų ėminiai, tai yra nuo 24 dienos? Negaliu pakomentuoti. Reikėtų klausti laboratorijos arba tų, kurie ėmė, tikrai negaliu pasakyti. Tai ačiū Jums už klausimus ir iki kitų kartų susitinkant nuotolinėse spaudos konferencijose sveikatos apsaugos ministerijoje. Ačiū. Ačiū už klausimus viso. Negaliu jo komentuoti, aš manau, kad savivaldybė įvertino visas aplinkybes ir pasirinko geriausiai įmanomą variantą, tai jų reikėtų ir klausti komentaro, o kaip užtikrinsim, tai visos rekomendacijos, visi aprašai, kaip tos karščiavimo klinikos turi būti organizuojamos, yra parengti, pateikti savivaldybėm, tiesiog reikia jomis vadovautis. Nors